about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Nežinau. Taip iš dalies atrodo dronas kaip ir visai pakankamai tiesiai skrenda, bet po to toks tai būna vūt, toks negražus kampas. Žinoma, atrodo dar nėra taip tragiškai, kažkaip nustojo tą kamerą trukčioti tas vaizdas, bet čia vis tiek sukalibruoti neužteks, neužteks, kad laikytų horizontalį, nes jau tą man padarė per programinį įrangą, bet nu va, vis tiek sukasi ir nu pasikreipė. Kitas dalykas, pavyzdžiui, čianais, aš net nevaldau, ta prasme, dronas pats sukasi. Ir jau taip ne vieną kartą, jisai kažkaip vis dažniau suka, jisai vis sukasi į dešinę pusę. Tai kol aš nesustabdžiau jo, jisai beveik du kartus apsisuko 360. Tai kažkokį stabilų kadrą padėti ir nufotografuoti net nelabai kartais net įmanoma, nes jisai pats pradeda suktis automatiškai. Tai vėlgi čia kažkas bus su kalibravimu, su... Nes kaip ir mechaniškai, jisai yra kaip ir tvarkingas, nu ten yra tokių pabraišimų, biški skilimų nuo to smūgio tas dronas, bet šiaip tai... Bet aš manau, būtų tikrai geras variantas įimti kaip atsarginį į Dunojų. Dabar derinu reikalus dėl Aero antro. Manau, viskas bus gerai ir... Šitą imt kaip atsarginį, nes niekad nežinai. Tikrai du dronai geriau negu vienas, plius lyginai jie yra maži. Krovimas šitam Aerui aš visą susitvarkęs tą krovimą nuo powerbanko, o Aeras antras man esmė turėti mašininį pakrovėją, nes turiu tą tokią adapterį tenais ir galima tada jau pajungti nuo mano to powerbanko. Tai va šito, kuris atiduoda kiek tu nori. 9, 12, 19, 20 voltų iki 4,5 amperio, tai jisai man turi va tokį adapteriuką, čia įsikiša, tarkim, to naujo drono mašininis pakrovėjas ir iš čianais ateina, čianais kišu jau jungti ir galiu krauti nuo powerbanko, nes powerbankas iš čia išeina DC jungtis. Tos įtampos tik čia gali reikėti pasireguliuoti, bet nu čia ne problema, manau. Aišku, gal daugelis iš jūsų sakys, eiktų čia dar normaliai, jis skraido, filmuoja. Nu bet vis tiek yra tas toksai horizonto nušokimas ir jo tokio gražaus vaizdo skrendant horizontu ten per kalnus dar kažkur nesimato. Nu ta prasme, trukdo. Va kur nesimato, tai kai tu jeigu skrendi filmuodamas žemiau, va, tarkim, ten kokį stadioną ar dar kažką, to nėra to tokio stipraus pakreivimo pojūčio, nesijaučia, jeigu nėra horizonto. Bet tik į horizontą pakeli, nu ir iš karto. Toksai jau yra dalykas. Tai aš jį susiremontuosiu, bet manau po kelionės. Jeigu kelionės, jeigu jau prireiktų jį naudot, nu tai naudosiu. O po kelionės susiremontuosiu ir žiūrėsiu, ką su juo daryti, ar turėt kaip atsarginį, kas yra visai gerai, arba parduoti. Esmė tame, kad tiek Aero antro ir tiek šito mano Aero pirmo yra ta pati kaina, 1049 eurai. Tai dabar, kai Aeras antras išėjo ir visi galvoja, kad Aeras pirmas pakris, nevelnio, nes DJI yra tokia logika. Jie tų Aerų prikepė daug ir dabar, kai paleido antrą, dar tų pirmų yra daug pirkyboje. Jie tiesiog nenori eiti jau ten už savikainą ar net į minusą, todėl visiškai neleidžia kainos ir taip pardavinėja už tą patį, kas norės, tas pirks. Tai taip, nu, įdomi, kai yra senesnis 2-3 metais modelis ir naujesnis, tik išėjęs ir jų vienoda kaina, tai toksai, come on. Bet jo, taip va, yra su DJI. Padarė man dabar kapučino, bet privalau dabar pakelti droną. Ar 9 dienas jau keliauju be sustojimo?
Ir prieš keletą dienų susirašiau su Saulium, tiksliau Saulius man parašė, pasiūlė man aplankyti jį ir pasiimti laisvadienį, pažvejo dar kažką paveikti, aprodys apylinkės, bunkerius. Nu, smagu net kartais leisti pakovoti. Jo, skaniausios tokios. Nu ką, aš vienintelis dar likau be žuvies. Nu, šiandien Saulių išlydim į Norvegiją. Sauliukas prabuvo karantiną visą laiką, statė vonę, montavo. O dabar už 2 savaičių lekia vėl į gražią Šeringoj. Iki. Iki. Jo, tai dar Šeringoj dronas gerai skraidė, dabar jau ne taip gerai skraido. Ai, nu ir kalbant apie droną, tai šiandien jau galit pamatyti pas mane Facebook'o puslapį Va Media, paskutinę mašiną, su kuria buvo filmuotas dronas prieš pat smūgį. Tai mes filmavom Grand Cherokee Jeep'ą. Tada aš per tą filmavimą jau kaliau su droną į vienuolino bokštą. Taip pat vloge kažkuriam yra tas kadras, kai trenkėsi. O rytoj filmuosim gryną American Muscle. Challengerį bus įdomu, gal net bus ir burnoutas. 6,4 litro. 6,4 litro. Bus įdomu. Tai jo, rytoj turėsim tokį truputį filmavimą įdomesnį. Pasidraskys kažkas. Aš pafilmuosiu. Na ir bandysiu pafilmuoti taip pat ir su savo dronu. Žiūrėsim, kiek ten gausis kokybiškos medžiagos, bet bandysim kažkaip su to horizontu sužaisti. Kol sumontavau vlogą, kol rendinu vlogą, pats straipsnis iššoko pas mane, turbūt TV3 LT žino, ko aš laukiu sienų atidarymo, bet kol kas pagal tai, ką jie rašo, tai tik tais iš Didžiosios Britanijos, Šveicarijos ir Airijos gali dabar piliečiai patekti į Lietuvą be jokio karantinavimosi, išskyrus tų vietų, kur iki 25 nustatytų atvejų per 100 tūkstančių gyventojų. Nu, žodžiu, čia kažkoks kosmos. Bet kas dar liečia Lenkiją, pavyzdžiui, rašo, kad ją patekti ir iš jos patekti, išvykti bus tipo lengvesnės sankcijos, žymiai bus lengviau tą padaryti, bet taip ir nerašo, ar tą jau galima padaryti. Na, bet Vokietija kaip ir žada, kad nuo birželio 15 su visom savo kaimyniniam šalim atsidaro sienos. Nu, taip kol kas teigiama oficialiai, kiek tas gali užtrukti ar prasidesti, vėlgi klausimas. Man tai labai gerai, nes po Vokietijos eina Austrija. Tai šitos dvi šalis, kur tikrai užtruks nemažai laiko, tai jaučiu, kol aš perirklosiu, dar ir visos kaimynės atsidarys. Arba ateis antra banga ir BUM! Karantinas, BUM! Aurimas nelegali per sienas, BAM! Karantinai, BAM! Per visas sienas. Nors kiek ten žiūrėjau, tai tų postų beveik nėra. Kas liečia, niekur net postų nėra, nes visur Europos sąjunga, Europa ir čia tik tos vietos, kur iš Vengrijos reikia išsiregistruoti ir prisiregistruoti Serbijoje, iš Serbijos prisiregistruoti Kroatijoje, bet ten tokia punkteliai, kad ta prasme plauki ir praplauki, tikrai nėra taip kaip va, Lietuva, Baltarusija, tai ten jau normalūs postai, žvalgyba, o ten tai nieko. Tai gal net, jeigu reikėtų, ir išėjtų praplaukti. Na, bet tikėk mes nereikės taip daryti ir atsidarys tos kaimynės šalis čia normaliai. O ta antra banga, tai aš manau, čia labiau išpūstas reikalas. Ta prasme, toks vaizdas, kad valstybė nori toliau laikyti uždarytą, gal kažkam iš to ir ten pinigėlį kapsi, kad čia mes tai visi užrakinti. Bet aš manau, su ta antra banga, jeigu ir jinai ir bus, aš manau, vis tiek jau visas pasaulis žino, ko laukti, žino, kaip
plius minus susidoroti su tuo ir jau bus tam pasiruošę. Tikrai nebus taip, kaip dabar va, buvo, kad ant staigiųjų visas pasaulis susidarė, italai miršta. Dabar jeigu ir bus antra banga, tai manau taip protingiau bus susidorota su ja. Bet iš kitos pusės, tai aš manau, kad čia tiesiog vienas didelis burbulas. Bandysiu kelioniai tikrai ne daily vloginti. Nu, ta prasme, gal ir daily būtų fainai vloginti, bet visgi tai yra upė, tai nėra, ta prasme, kad tu važiuoji per miestus, nevažiuoji keliais. Upės kartais teka per tokias vietovės, kad ir kalnai Austrijoje, ir Vokietijoje, ir Serbijoje. Tai bus, manau, tikrai tokių vietų, kur nebus interneto ir gal net savaitę arba net dvi nebus jokio vlogo. Tai, nu, ta prasme, pasiruoškit bet kam. Aš taip pat pasiruošęs bet kam, kad gali būti ir daug vlogų, gali būti ir labai nedaug vlogų kažkokiais etapais. Tai iki kelionės dar daily vloginu, tai neklauskit, kada vlogas bus arba ar bus šiandien vlogas, nes jau birželio pirmą dieną bus lygiai metai, kaip kiekvieną dieną įkeliu po vlogą. Tai nėra priežasties galvot, kad šiandien nebus vlogo. O kai kelionė prasidės, na tai natūraliai, kiek išeis, tiek padarysiu. Tai tikrai ačiū, kad esat tuoj mūsų 20 tūkstančių. Tai man kosminiai skaičiai, ta prasme, turint omeny, kad 2019 metais gegužės 5 dieną aš švenčiau pirmą savo 1000 prenumeratorių. Tai per metus laiko aš paaugau 17 tūkstančių. Wow, wow. Kosmosas. Taip, ačiū jums. Iki rytojaus.